Vėlgi, ką daryti, jeigu jūs suėmė ir distancija yra tokia. Ir tai nėra tiesiog švelnus draugo mylimo apkabinimas, jūs tiesiog laužia, griebia, nori gal kažkur nusivesti. Ką jūs galite daryti tokia situacija? Vėlgi, apkabin. Vėlgi jūs turite laisvas rankas, jums nereikia susitemti ir priešintis, nes kuo jūs labiau priešintis, to užpuolikas jūs labiau gniauž. Ir galbūt jums vėlgi pradės dirbti rankos. Ką jūs darote tokioje situacijoje? Laisva ranka. Smugiuojate žmogui tarp, šiuo metu aš smugiuosiu Tanią iš launį, vėlgi smugiuojate stipriai iš visų jėgų, geriausiai atvertų delnų. Kodėl? Todėl, kad jeigu vyras turi diržą su saktimi, smugiuodami kumščiu galite susižeisti, nepadaryti smūgio ir galbūt negalėti padaryti antrą smūgio. Vėlgi, aš esu apkabintas, mane stipriai gniaužia, smūgioju delnų tarp, neapsiriboju vienu smūgiu, tai darau agresyviai, daug kartų smūgioju. Veikiausiai jūs pataiksite, žmogus jūs atleis. Jeigu neišeina to padaryti, tai aišku, dabar mane apsikabina laužia. Aš nepataikiau, ką galiu daryti toliau. Griebti, traukti. Aišku, tai gali sukelti rimtus sužalojimus, tačiau jeigu tai yra situacija, kurioje negalite to išvengti, galite bandyti atlikti šį veiksmą. Tai yra, mane vėl apsikabino, aš griebiu, traukiu. Tai vėlgi, aš esu stambesnis už tai, nes aš apsikabinau, aš čia laužiu, jinai smugiuoja arba griebia ir traukia. Aišku, tai darote agresyviai. Tiesiog įsivaizduokit, žaidžia su šunimis, įsikandęs virvę ar kamoliuką ir jūs turite išplėšti šuo, jie stipriai tempia ir jūs plėšiate visai. Taigi, tas pats veikia, jeigu jūs esate apkabinti iš galo. Tiesiog taip nutiko. Stoteliai, namie, jūs apsikabino ir griebėt, taip pat traukėt, galbūt smugiojat tą pačią ranką. Vėlgi stengiatės nesusitempti, kad tiesiog neužsitrauktumėte stipresnio spaudimo nuo užpuoliko.